Ar nustebino patį Vinco toks žaidimas šiandien, aktyvus ir rezultatyvus? Jo, nu, Aronas Kais tikrai sąžiningai dirba ir ilgai dirba ir tikrai nori tobulėti, aišku, jis yra, kaip pasakyti, dar žalias to Europoje, nu, jis ką, grįžus po Amerikos, Ansiečia, visai kitas baudas, greit susirinko tris baudas, nors tai jam yra akcentuojama, aišku, jam nebesimtų persinių, bet šiandien sužadė puikiai ir stagavo, ir kovojo, ir dėjo, aišku, gal gale kiek pavargo, bet tai, turėjom, kaip sakant, persvarą, kaip šiandien. Greitai.